1873 metais caro Aleksandro II sprendimu buvo nutarta, stiprinant vakarinę Rusijos sieną, Kauną paversti strateginės reikšmės pirmos klasės tvirtove. Dar kryžiuočiai suprato, kad Kaunas stovi ant strateginėje vietoje, kur susikerta sausumos keliai, upių keliai, o kaip žinome, kas kontroliuoja kelius, tas kontroliuoja ir kraštą. Ta suprato ir vėlesnieji užgrobikai, tiek maskvėnai, tiek švedai, tiek prancūzai. Tvirtovė buvo įkurta tikrai ne miesto reikmėms. Tvirtovės atsiradimo priežastys tikrai buvo ne Kaune. Ir Kaunui pati tvirtovė buvo tokia didelė išorinė invazija, apie kurią galima ir gail nuobodžiai kalbėti, ar jinai buvo gera arba bloga. Kodėl ta tvirtovė apskritai atsirado? Atsirado jinai ne viena, atsirado visą įtvirtinimo sistemą. Ir atsirado jinai dėl labai stiprių Rusijos imperijos karinių ambicijų. Jeigu mes šiek tiek grįšim į Nikolajaus I laikus, tai pamatysim, kad šis imperatorius visą savo didžiąją imperiją įsivaizdavo kaip labai labai didelės kareivinės. Ir šitoje imperijoje kariškiai buvo viskas, o visi kiti buvo kandidatai į kariuomenę. Ir šitą savo pasaulėžiūrą jisai labai stipriai įtvirtino pačioje imperijoje. Ir visa išorinė politika Rusijos imperijos tais laikais taip pat buvo karinės doktrinos transformacija. Atėjus kitiems imperatoriams situacija šiek tiek keitėsi, bet tuometiniai Rusijos staigus pokyčiai buvo neįmanomi ir tos švelnios konjunktūros iš principo buvo suformuotos ideologijos lėtas pokytis. Todėl Kauno tvirtovės esminė atsiradimo priežastim įvardinčiau Rusijos imperijos norą dominuot Europoje, Rusijos imperijos norą spręst Europos problemas kariniais metodais. Ir kariniais metodais tai nebūtinai skelbiant karą kiekvieną pirmadienį, bet turint omenyje tokią politiką, kad visi sąjungininkai, visi galimi priešininkai būtų tvirtai įsitikinę, kad Rusijos imperija niekada nevengs karo, jeigu tas karas leis jai pasiekti kažkokiu tai sprendimu. Kauno tvirtovė atsirado būtent Kaune dėl to, kad taip pat ši čia nebuvo ramus kraštas, kadangi tai buvo okupuotas kraštas ir mes turėjome 19 amžyje du sukilimus prieš Rusijos imperiją ir tvirtovės vidinė įgula turėjo užtikrinti ateityje saugumą pačiai imperijai šitame vakarų krašte. Taip pat tai buvo svarbus kelias, ėjo per Kauną geležinkelio liniją, Peterburgas, Varšuva. Buvo pastatytas ir tunelis, tai buvo labai svarbus mazgas, kurį reikėjo apginti. Pirmo pasaulinio karo išvakarėse kariuomenės aprūpinimas yra geležinkeliu ir jeigu kontroliuoja geležinkelį, tai praktiškai niekaip tu jo ten labai stipriai ir nepakariausi be to geležinkelio. Na ir žinoma, trečioji funkcija, kuri yra gal pati svarbiausia, tai yra na, tam tikras logistinis sandėlis kariuomenės puolimui. Tai yra ne tik gynybinis statinys arba statinių kompleksas, bet taip pat yra ir puolamoji bazė. Iš mūsų Kauno tvirtovės buvo ruošiamas ir pulti Karaliaučių arba Kionigsbergą. Tai čia yra daug artilerijos atsargų ir kitų priemonių, kurios buvo skirtas Karaliaučių pulti. Tuo metu vakarų Europos, taip pat ir Rusijos tvirtovės aktyviai įsisavino naują karo mokslo patirtį. Gautą Prancūzijos kare su Prūsija 1870-71 metais. Rezultatai parodė, jog tuometinės tvirtovės stovyklos buvo visiškai bejėgės prieš besivystančią graištvinę artileriją. Pabūklai galėjo šaudyti iki 5 km atstumu, o tvirtovės su mažu gynybiniu apvadu jau negalėjo būti visiškai apsaugotos nuo apšaudimo. Kas yra tvirtovė iš esmės? Iš esmės yra toks pat kūrinys, žmogaus rankų kūrinys, kaip ir viduramžinė pilis. Tik tai gerokai didesnė.
Ir jeigu viduramžinę pilį mes galim matyti kaip kažkokį tokį vientisą kompleksą, kuriame visos tos dalys yra viena šalia kitos ir akimi galima apriepti, tai tvirtovė yra gerokai didesnis. Sutvėrimas, jos spindulys iki pirminių tvirtinimų yra maždaug 16-17 km. Tai čia mes jau būtume jau gerokai arčiau. Ir, sakykime, va, tie garsieji fortai, tai būtų kažkas panašaus kaip artileriniai bokštai pilyje, o sienų funkcija atliktų centrinis pylimas, kuris yra šiek tiek tvirtovės viduje. Na, o dar toks vaizdus būtų pasakymas, kad tvirtovė tai yra kaip kiaušinis, kuriame yra, reiškia, kelios sudėtinės dalys. Tai vidus, tas brandulys tvirtovės, kuriame yra visos pažeidžiamos dalys, tai yra sandėliai, administraciniai pastatai, kareivinės, Ir visa kita labai svarbi vidinė infrastruktūra, tai yra tas trinys. Ta trinė saugo centrinis pylimas, o fortai tai būtų tas lūkštas, kuris jau virš Baltimo saugo tą trinį nuo įvairių pažeidimų. Na, o karo metu priešais tvirtovė yra dar įrengiami priešakiniai tvirtinimai, kurie trukdo priešui taip betarpiškai tuoj prieiti prie fortų tos ribos. 1879 metais, pablogėjus Rusijos santykiams su Vokietija po Rusijos-Turkijos karo, buvo priimtas sprendimas Kaune įrengti pirmosios klasės tvirtovę. 1879 metais Rusijos imperatorius Aleksandras II pasirašo potvarkį dėl Kauno tvirtovės statybos. Pagal pirminį planą aplink Kauno turėjo būti pastatyti 7 fortai su trapiomis esančiomis baterijomis. Pirmasis, antrasis, trečiasis, ketvirtasis, taip žiedas užbaigimas iki Neries upės. Pirmojo statybų etapo fortai buvo statomi pagal tipinį 1879 metų rusų plytinio forto projektą. Todėl pirmieji fortai yra panašios konstrukcijos, skiriasi tik vidiniu suplanavimu, integracija į vietovės ir reljefą, vėlesniais atnaujinimais ir kai kuriais konstrukciniais elementais. Taip, o kiek yra tiesos, kad statant kiekvieną fortą prie fortų buvo personali plytinė pastatyta, iš kurios plytų statė jūs? Matot, viskas yra labai paprastai. Tvirtoviai netinka civilinės plytos. Tvirtovė uždėjo pakankamai griežtus reikalavimus statybų kokybei, nes nepamirštam, kad Kauno tvirtovė kartu su Sovieso tvirtovė, tai buvo dvi pirmosios Rusijos imperijos tvirtovės, kurios buvo statomos, tai vadinamos rangos būdu. Tai yra, buvo liepta samdyti specialistus ir uždrausta naudot kalinius ir kareivius kaip nemokamą darbo jėgą. Ir specifikacijos mūrui buvo tokios, kad eilinė plytinė negalėjo jų įvykdyti ir be abejo negalėjo duoti tokios apimties. Plius tas žmogus, kuris, pavadinkim tai, laimėjo konkursą arba tapo tos tvirtovės genrangovų, jis siekė pelno. Ir jam tvirtovė buvo komercinis objektas. Jisai turėjo iš to užsidirbti. Todėl visiškai natūralu, kad jis ir jam pavaldi statybinė įstaiga suorganizavo lauko plytinių atsiradimą. Skirtingai negu kai kuriuose kitose tvirtovėse buvo atsisakyta didžiulės pramoninės plytinės gamyklos statybų, o buvo naudojama ta gamykla, kurią mes šiandien vadinam Rokų keramika. Ir šalia kiekvieno įtvirtinimo, arčiausiai vandens, buvo statomos laikinos plytinės, tai buvo tiesiog medinės daržinės, tai buvo vietos, kur galima buvo prikast molio, tai buvo prieiga prie upės, iš kur buvo galima atsivežti vandens, ir tai buvo didžiulės krosnis, kuriuose tos plytos buvo kepamos. Ir plytų nomenklatūra turėjo būti labai didelė. Virš 25 skirtingų rūšių plytų privalėjo teikti plytinės fortų statybom, nes jeigu mes atidžiai pažiūrėsim į mūsų mūrą, tai mes pamatysim, kad ten, kur yra skliautas, yra šiek tiek kitokio formato plytos, ten, kur yra fasadas, tai yra dekoratyvinės plytos, ten, kur yra tiesi siena, tai yra plytos su labai plona siūlė ir labai masyvių gabaritų.
Nuėjus, pavyzdžiui, į tos pačios tvirtovės kareivinės, mes pamatysim kitokias plytas, kitokio dydžio. Ir vat dėl tos didelės nomenklatūros, dėl būtinybės tas plytas gaminti milijonais ir gaminti pakankamai greitai, atsirado vat tos plytinės. Ir vienintelis atvirtinimas, kuris tokios plytinės neturėjo, tai buvo 7 fortas. Jis plytas gaudavo iš 6 fortui, pavadinkim tai, priklausančios plytinės. Nors ta priklausomybė yra sąlyginė. Na, daugiausiai šefais plytinių buvo vietiniai žydai, Kauno reiškiasi žydai, va, bet tai netrukdė ir lietuviam, ir žydam, matosi, sudalyvauti ir gerai uždirbti, nes mokėti tai gerai, šitą rusai tikrai mokėja. Kauniečiai ir aplink Kauną esančių kaimų gyventojai tiesiog žinojo, kad jeigu jie į statybvietės tvirtovės pristatys vežimą žvyro arba smėlio arba riedulių, tai čia pat grinais jiems bus išmokėta tam tikra suma ir tas žmogus galėjo art savo daržą, o galėjo viską mest ir kast kažkur tai patiliukais arba ne patiliukais smėlį ir temptą smėlį iki artimiausio forto ir kiek per dieną jisai tą smėlio prikasa, tiek jam tų pinigėlių ir bus išmokėta. Tai va tie procesai buvo tokie keistokie, labai aktyvūs. Ir kitaip tiesiog tokio objekto pastatyti per sąlyginai trumpą laiką buvo neįmanoma. Tuo pačiu metu Kauno mieste pradėti statyti kariniai miesteliai, laboratorijos, karinės dirbtuvės, įvairūs įtvirtinimui, karinė geležinkelio stotis, ginklų bei maisto sandėliai. Per pirmuosius 5 Kauno tvirtovės statybų metus carinės Rusijos valstybės iždas išleido apie 5,5 milijonų rublių. Iš jų kiek daugiau nei 1 milijonas buvo panaudota kelių tiesimui. Mes esam labai svarbioje vietoje. Iš esmės tai yra Kauno tvirtovės vienas pirmųjų objektų, nes pirmas darbas, ką padarė tvirtovė, tai nutiesė kelius. Jie buvo 2 rūšių. Vieni vedė nuo tvirtovės centrų kiekvieną fortą ir paskui jo kelias, kuris jungia visus fortus į tokį bendrą žiedą. Tam, kad reikalo esant, būtų galima pagalbą ateiti iš vieno objekto į kitą. Na ir statybos metu tiesiog taip reikia. Tai yra tarp kitko modernaus miesto planavimo vienas iš ypatumų. O dabar aplinkelius statom, tai ten buvo kaip ir pirmas aplinkelis. Tai va, ir čia jisai pastatytas pačioje tvirtovės statybos pradžioje. Na ir gerai išlikęs. Kauno tvirtovės statyboje buvo naudojama laisvųjų darbininkų darbo jėga. Nereikia pamiršti, kad Rusijos imperijos tam tikras karinis dalinys, karinė įgula jau egzistavo Kaune, kai buvo priimtas sprendimas statyti tvirtovę. Ir pirminis etapas tai buvo mūrinių įtvirtinimų statyba, tai buvo labai toksai didelis šaršalinas, kuris realiai prasidėjo 1883 metais pavasarį. Ir šis etapas pasižymėjo keliais įdomiais aspektais. Pirmas aspektas buvo tame, kad atvažiavo kažkokie keisti žmonės ir visiems aplinkui pasiūlė labai daug darbo. Ir to darbo buvo labai daug ir įvairiaus. Ir visiškai vienodai buvo eiliniam mūrininkui, kas čia yra statoma. Jie matė, kad tai yra karinis objektas, bet labiau už žinias apie karinį objektą jie vertino finansinės galimybės šiek tiek pakeisti savo gyvenimą. Pirmą statybą statė, žinoma, lietuviai patys dalyvauti negalėjo. 1863 metų sukilimas jis padarė savo ir, žinoma, rusų valdžia, jinai vengė truputėlį, nepasitikėjo lietuviais ir savaime, aišku, pagrinde atlikinėjo darbus rusų kareiviai, toliau, kada prasidėjo statybos darbai. Turiu minti jau nuo 1882 metų, pradėjus rimtai pereiti prie stambesnių statybas, tai yra pamatų dėjimo ir ypatingai plytų dėjimo, tai čia jau 1884 metai, tada buvo iš centrinės Rusijos gubernijos atvežta didžiulė grupė, beveik apie 4000 statybininkų, aukštos kvalifikacijos, ir jeigu kas galbūt pagalvoja, kad aš perdėtų, gali nuvažiuoti prie bet kurio būrinio būtent
forto ir įsitikinti, kad iš tikrųjų tai yra labai profesionaliai sudėtas plytas. Tai jau po fortų pastatymo, vis dėlto tai jau yra 19 amžiaus einanti pabaiga, keičiasi ir padėtis, požiūrės jau. Tai žinoma, statybininkai, kurie, mūrininkai, kurie dirbo, nes tai apie 1888-1889 metus, praktiškai fortai buvo užbaigti. Ir, žinoma, apdailos darbų dar turėjo būti nemažai, bet jau buvo prie pabaigties. Ir tos statybininkus išvežiojo, tačiau kaip visuomet, žinoma, užbaigus statybą liko daug visų apdailos darbų, privažiavimo. Sakyčiau, tos jau darbus atlikinėjo patraputėlį mūsų žmonės. Nuo 1902 metų, ypatingai, sakyčiau, tai yra 20 amžiaus pati pradžia, jau prasideda tai, kad mūsų darbuotojai atsiranda. Pamažu Kaunas iš nerūpestingo provincialų tapo griežtu Rusijos imperijos pasienio saugotoju. Iš kitos pusės įsivaizduokim, kad nuo pirmų tvirtovės statybų dienų Kaune atsiranda pakankamai griežta karinė administracija, kuri pradeda dominuot nuo 1887 metų, kai jau statyba vyksta prie pabaigos. Ir turbūt tai nebus labai korektiškas palyginimas, bet įsivaizduokim, kad mes turim, daleiskim, kažkokį miestą, tame mieste yra pakankamai dispotinė valdžia ir miestiečiams ta valdžia, tarkim, nelabai patinka, jiem nelabai patinka biurokratija, kišininkavimas, nesusikalbėjimai. Ir staiga per vieną dieną jie supranta, kad prie šitos valdžios atsiranda dar tokia pat valdžia, kuri yra dar labiau griežtesnė, reikalauja papildomų, taip sakant, duoklių ir gali tau uždrausti viską tik dėl to, kad jie to panorėjo. Tai vat tokia valdžia iš principo ir buvo Kauno tvirtovės administracija. Ir kauniečiui, kuris turėjo šiek tiek daugiau ambicijų negu dirbti statybose. Kauniečiui, kuris buvo susijęs su kultūra, su galbūt kažkokia stipresnė tautinė savimonė, nu, jam Kaunas pasidarė mažiau komfortiškas miestas ir suvaržymų atsirado pakankamai daugiau. Kauno tvirtovės statusas varžė miesto civilinę statybą, ribojant pastatų aukštingumą iki 2 aukšto, o Kauno prieigose, forto apšaudimo zonoje, kad neribotų matomumo, statyba buvo iš vis uždrausta. Policijos institucijos turėjo teisę prižiūrėti, kad be komendanto leidimo nebūtų atidaroma pasilinksminimo ir svaigiųjų gėrimų įstaigų, viešbučių, litografijos, fotografijos, pramonės kompanijų, draugijų, agentūrų, draudimo įstaigų, nebūtų leista statyti spektaklius, rodyti cirko ir viešus vaidinimus. Bijant užnuodijimo miestui buvo trukdoma įsirengti centralizuotą vandentiekį. Kauno civiliams gyventojams dažnai būdavo draudžiama fotografuoti viešus miesto objektus, ribojamas užsieniečių patekimas į miestą. Tuo pačiu buvo pradėta formuoti įgulą, imta kaupti ginkluotę bei amuniciją. 1883 metais Kauno tvirtovei atiteko aukštosios Fredos sodyba, o dvaro centriniuose rūmuose, kuriam laikui įsikūrė tvirtovės komendatūra. Iš pradžių, norint pastatyti Kauno tvirtovę, kurio planavimo darbai prasidėjo dar 1870-ais, atvykę matininkų žemę, kur tą vietovę ieškoti, ir būtent visos tos žemės papuolė į būtent numatomas tvirtovės statybas, tai yra forto visų renginių. Žemės buvo nenusavintos, buvo išpirktos. Išpirktos valstybinės įkainės ir būtent visas dvaras papuolė būtent į teritoriją. Ir reikia pasakyti, kad dvaro, kai kurių ūkiniai pastatai buvo perstatyti į artilerijos kiemus, įsikūrė pirmieji artileristai, dvare rūmos įsikūrė pirmasis Kauno tvirtovės komendantas Oskaras Klemas, kurio dar senose kapinaitėse galima rasti
kapą. Ir iš tikrųjų ir būtent buvo tas komendantas ten gyveno. 1891 metų pradžioje komendatūros iniciatyva Fredos dvaro teritorijoje iškilo viena iš šešių cerkvių Kauno tvirtovėje – Šventojo Sergijaus Radonežiečio cerkvė. Taip pat dvaro sodyboje buvo pastatytas centrinio įtvirtinimo ruožas kairiajame Nemuno krante. Įtvirtinimą sudarė jungiamasis pylimas su šaudmenų sandėliais, grioviais, keturi liunetai bei kiti fortifikaciniai elementai, taip pat ši gynybinį įrenginį aptarnaujanti kelių sistema. Netrukus liunetai buvo rekonstruoti į du didžiuosius ir du mažuosius redutus. Redutuose buvo įrengtos pozicijos artilerijai, jungiamajame pylime šaudmenų sandėliai. Vėliau geresniam aptarnavimui palei centrinio įtvirtinimo pylimo vidinį pakraštį buvo nutiesta geležinkelio linija. Statybos darbai truko iki pirmojo pasaulinio karo. 1913 metais centrinis gynybos pylimas buvo sutvirtintas trijų eilių metalinė tvora. Fredos rajone Kauno tvirtovės artilerijos pabūklų remontui buvo įrengtos kazematinės artilerijos remonto dirbtuvės ir kazematinės laboratorijos. Centrinių sandėlių komplekso kairiam Nemuno krante arba buvusio Fredos dvaro teritorijoje sudarė gal keli šimtai hektarų turbūt ir buvo įvairiausios paskirties statinių susijusių su artilerija. Vadinasi, nuo pat parako laikymo iki sviedinių konstravimo, pabūklų tvarkymo ir panašių reikalų, kuriuose jie su artilerija. Taip pat gyveno ir artileristai, kareivinės yra šalia. Čia esam, nors parašyta, kad tai yra vienas iš amunicijos sandėlių, tačiau tai buvo praktiškai tvirtovės artilerijos dirbtuvės. Ne tik artilerijos, bet ir ginklų dirbtuvės, kur tvarkė pabūklus. Čia vat kiekvienas iš tų patalpų, boksas, reiškia, pats pastatas yra tarsi kaip forto kareivinių, maždaug dydžio tokio ir išplanavimo, sakykim, 10 patalpų po 50 kvadratinių metrų. Vienoje patalpų buvo įrengta garo mašina, reiškia, kur suko staklės įvairias. Buvo viena patalpa šaltkalvystėj, kita medžio gamybai, reiškia, tų pabūklų tvarkymų ir panašiai. Ir kelias, grindinys susijėjo nuo vieno galo iki kito, reiškia, galėjo privažiuoti, tvarkyti patrankas, vežimus ir panašiai. Tik tai kitas dalykas tas, kad jinai yra kazematuota. Reiškia, pati dirbtuvė jinai yra unikali to, praktiškai Kauno tvirtovėje daugiau nėra tokios, kad jinai yra įtvirtinta kaip fortas. Ant viršuos užpiltas žemių sluoksnis, kad karo metu būtų saugu privažiuoti, greitai kažką paremontuoti, patvarkyti ir toliau išrūkti, reiškia, į gynybą. Be artilerijos pabūklų dirbtuvių, kareivinių, vandens bokšto bei įvairių pagalbinių statinių, komplekse buvo šeši parako, šaudmenų sandėliai, kazematinė laboratorija. Tai esam prie vieno iš minėtų šešių sandėlių parako kairiam Nemuno krante. Čia yra vienas iš trijų, kur yra buvo laikomas grinai parakas. Tai yra 300 kvadratinių metrų, dvi patalpos po 100 kvadratinių metrų. Iš viso galėjo tilpti iki 100 tonų parako, vienam iš tokių sandėlių. Tai galima sakyti, tai yra vienas iš trijų, o trijuose tilpo beveik viso pirmo gynybinio sektoriaus rezervas parako. Pats pastatas istorinio stiliaus, ar ne, 1886 statybos, raudonos plytos, dar nenaudotas betonas. Kaip matosi, priekis pastato yra vėlgi užmūryta tokia senelė apsauginė iš šono, kadangi jeigu būtų sprogimas iš tunelio sprogtų visas parakas, prilaikytų pačią sprogimo jėgą. Gerai, kad taip nenutiko ir praktiškai visi sandėliai išliko gan sveiki, išskyrus vieną, kur buvo vienas iš sandėlių, tai buvo ginklų užtaisimui. Ginklų užtaisimui, sprogdiklių laikymui ir kitur, vadinama laboratorija. Tai ten buvo kažkas nutikę, nes jisai liko labai stipriai apgriautas. Ar atsitraukiant su sprogdino atsargas, ar buvo kažkoks tai pataikymas. Tai šalia viso to komplekso buvo svarbu ir saugumas pats. Ne tik tai, reiškia, to, kad nematytų iš viršaus, reiškia, visa teritorija buvo apželdinta medžiais, gudobelėm, kurios dar viena kita išlikus, bet dabar medžiai yra ant stogo, užaugia ir visur.
bet taip pat buvo svarbu ir vanduo. Todėl buvo ir vandens rezervai laikomi, ir buvo gaisrininkai, kurie buvo pasiruošę kažką užgesinti, jeigu kažkas nutiktų.